Labadiena, jūs žiūrite dienos pjūvį ir šiandien turėsime interviu su susisiekimo ministru ponu Skuodžiu. Sveiki, ačiū, kad atvykot. Sveiki. Ir na, pirmiausia, norėtume pasteirauti, apskritai neseniai buvo paskelbta informacija dėl kelių valstybės įmonių virsmo į akcinės bendrovės, tai apėmė Klaipėdos valstybinį jūrų uosto direkciją, oro navigaciją ir Lietuvos automobilių kelių direkciją. Ir na, jau tam tikrose socialiniuose tinkluose pasirodė baimių, kad taip ruošiamasi įmonių privatizavimui. Ir na, tai na, nėra visiškai toks keistas mąstymas, nes, na, pavyzdžiui, Ignitis irgi buvo parduota, man atrodo, 25% akcijų po to, kai įmonė iš valstybės įmonės tapo akcinę bendrovę. Tai kuo tai apskritai padės, tai kad valstybės įmonės tampa akcinėm bendrovėm? Tai čia labai svarbu, turbūt paprastam žmogui. Nėra jokio skirtumo, kokios teisinės formos yra viena ar kita įmonė. Ar tai yra akcinė bendrovė, ar tai yra valstybės įmonė. Bet kalbant iš mūsų perspektyvos, akcinės bendrovės teisinė forma įmonėms suteikia daug daugiau lankstumo veikti ir daryti tuos sprendimus, kurie mums yra reikalingi. Dėl ko noriu užtikrinti ir patikinti, tai pirmas dalykas – Seimas, priimdamas sprendimą pertvarkyti valstybės įmonės mūsų srities į akcinės bendrovės, labai aiškiai pasakė, kad 100% akcijų priklauso valstybei. Ir jeigu kas nors norėtų priimti kokį nors sprendimą, dėl to turėtų spręsti Seimas, keisdamas įstatymus. Tai nebūtų vyriausybės tai ar ministro sprendimas. Tai jokio skirtumo, ar valstybės įmonė, jeigu kas nors norėtų parduoti, galėtų parduoti, bet ne čia esmė. Ką leidžia akcinės bendrovės teisinė forma, mūsų įmonės veikia vakaruose, skolinasi tarptautinėse rinkose. Dažnai užsienio kompanijos net nesupranta, kas yra valstybės įmonė, kaip jinai valdoma, tuo tarpu akcinė bendrovė, kurios visos akcijos priklauso valstybei, na, valstybės nuosavybėje esanti įmonė, labai viskas aišku. Konkretus pavyzdys labai toksai paprastas. Šiandieną, kai rytų rinkos mum yra užsidariusios, ir prekyba su Rusija, Baltarusija yra didelė dalimi nutrūkusi ir sustojusi, ir netgi pravažiuoti prie tą šalis yra sunku, mūsų geležinkeliai į vakarus pradėjo važiuoti per savo antrinę įmonę Lenkijoje. Geležinkelių viena iš įmonių turi antrinę įmonę Lenkijoje, kuri organizuoja visus vežimus. Uostas, kuris buvo valstybės įmonė, tokių antrinių įmonių steigti užsienyje net negalėjo. Tuo tarpu dabar galėtų teoriškai įsigyti ir galbūt kažkokį terminalą užsienio uostuose. Na ir tokiu būdu organizuoti na, tos na, pervežimus tarp vienos šalies ir kitos. Bet čia yra tik tai viena iš smulkmenų. Akcinės bendrovės teisinė forma suteikia galimybę pritraukti ir įvairesnių formų kapitalą. Bet ir taip pritraukimas toliau, įvairesnių formų kapitalo, ką tai reiškia? Obligacijų pavyzdžiui išleidimas. Išleisti obligacijas, pasiskolinti ne iš banko, ne iš valstybės, bet iš visų gyventojų, iš ir tarptautinių finansų institucijų, bet yra ir daug daugiau kitų svarbių dalykų. Tai yra paprastesnis turto valdymas, na, ten nereikia eiti į ministeriją dėl elementarių dalykų. Tai yra valdysenos visai kitokia sistema, kur yra valdyba normaliai atsakinga. Daugiau nepriklausomybės. Nepasakyčiau, kad nepriklausomybės. Mažiau biurokratizmo ir daugiau ir valstybei, ir įmoniai fokuso į strateginius tikslus, tai kas yra svarbu, o ne į biurokratiją, kuri nekuri pridėtinės vertės. Bet antra vertus, vat, jūs pats paminėjot Lietuvos geležinkelius, tai yra akcinė bendrovė, bet kai buvo baltarusiškų trašų skandalas, na, atrodė, kad ministerija nevaldo Lietuvos geležinkelių, negauna informacijos tiek, kiek norėtų gauti, ir tam tikrų pykčių buvo. Tai ar nebijot, kad, na, viena vertus mes galbūt išlošime iš tos teisinės formos pakeitimo, kita vertus, ar jūs būsit susisiekimo ministras, ar bus kitas, na, valdymo ten ir kažkokios kontrolės ir duomenų jau nelabai. Tai, žiūrėkit, viskas labai paprastai priklauso. Pirmas dalykas nuo mūsų teisės aktų ir teisinės bazės, kokia yra, kokia informacija prieinama, kokia ne. Antras dalykas, viskas priklauso nuo žmonių konkrečių, kurie dirba. Nuo žmonių, kurie dirba valdybose, kurie yra įmonių vadovai, kurie yra ministrai, kurie yra ministerijų tarnautojai ir kaip jie susidirba. Ir kai, na, čia šito atveju, na, ta visa situacija buvo prieš karą, bet atsirado sankcijos, kurių mes anksčiau, na, Lietuva tokios patirties įgyvendinti tokio masto sankcijų neturėjo. Ir tai buvo tokie nearti dirvonai, tokia pilkoji zona,
kurio ir kilo labai daug iššūkių. Ir aš nesusiečiau to, ar geležinkeliai būtų valstybės įmonė ar akcinė bendrovė, kad nuo to būtų kažkas buvę kitaip. Ne, vis dėlto priežastis buvo daug gilesnės ir sudėtingesnės. Ir žmonės, ir teisinė bazė, ir praktika, tai yra pamokos, iš kurių aš net nebejoju, mes pasimokėm ir išėjom stipresni. Negalėčiau paneigti, kad nebus panašių iššūkių ateityje, nes sankcijos įvairiausios ateina, įgyvendinamos ir taip toliau, bet teisinė forma įmonių, aš nesakyčiau, kad keičia santykį su valstybe iš esmės. Na, pasižiūrėsime, žinoma, čia, žinot, kai vystosi tie reikalai, tai paskui tik pasimato visokie trūkumai, nes, na, tikriausiai bet koks dalykas turi ir privalumų, ir trūkumų, bet dar norėjau paklausti, na, iš vartotojo pusės. Prieš naujus buvogi paskelbtas su tokia net tam tikra pompa apie tą traukinį iš Vilniaus iki Varšuvos ir paskui Krokuvos. Tačiau tai trunka iki Krokuvos 12 valandų, iki Varšuvos 9 valandas, kai su automobiliu iki Varšuvos, man atrodo, ir 6 užtenka. Tai, na, atrodo daug pompos, bet, na, rezultatas jis nėra toks labai, na, patenkinamas. Tai reikėtų paklausti, kodėl taip yra, o taip yra todėl, kad mes įžengę į savo 4-ąjį nepriklausomos Lietuvos 10-ąjį, atkurtos nepriklausomybės 10-ąjį, vis dar neturime vienodo standarto bėgių su ta pačia Varšuva ir Lenkija. Neturime vienodo standarto bėgių su vakarai, su tam tikrai išimtimi iki Kauno. Ir būtent dėl tos priežasties, na, mums reikia keisti ir traukinį, bent jau iš Vilniaus važiuojant. Taip. Ir Lenkija irgi savo pusėje yra infrastruktūros dar iki galo neišplėtojusi, tai čia yra, na, tiesiog mes niekada nežiūrėjome į vakarus. Aš kaip sakau, mes kalbėjome, kad Lietuva transporto srityje yra tiltas tarp rytų ir vakarų, bet po karo atsisukom į vakarus ir pamatėm, kad kažkaip mūsų ryšiai pagrindiniai yra rytuose, bet ne vakaruose. Tai yra viena iš priežasčių. Bet kitas dalykas, pirma, mane pati nustebino, na, tas visuomenės susidomėjimas tuo reisu, mes tikrai galbūt net tokio nesitikėjom ir tai rodo, kad poreikis yra. Na, kodėl Lenkijai pigiau? Antras dalykas, na, trukmė dabar to reiso yra 9 valandos, aš kitą savaitę pats jį išbandysiu, keliaudamas į Lenkiją susitikimą su savo kolega ministru ir taip toliau, na, išbandysiu. Panašitai vis dėlto yra trukmė lyginant su autobusais. Trečias dalykas, kas yra svarbus, aš tikiuosi, kad mes šių metų jau pabaigoje galėsime trukmę sutrumpinti, nebebus persėdimo pasienyje, bus vienas persėdimas keliaujant iš Vilniaus Kaune ir tam geležinkeliai daro tam tikrus pirkimus, kad įsigytų, na, reikalingą garvežį, jeigu taip galima būtų pavadinti. Na, o su Rail Baltica, kurios mes norime kuo greičiau, na, ta trukmė dar sumažės 2 gubai praktiškai iki 4 valandų. Tai tas yra daroma natūralu. Natūralu, kad jau to norėjosi ateityje, bet taip, vakar, bet mano pozicija yra tokia, kadangi to neturime dėl daugelio priežasčių, nes į vakarus geležinkelių srityje rimtai niekada nežiūrėjome, tik tai pasikeitus aplinkybėmis visokimis geopolitinėms pradėjom žiūrėti. Tai kadangi nežiūrėjome, tai geriau startuoti nuo kažko, ką turime čia ir dabar, tobulinti, bet tas galimybės gyventojam sudaryti. O kad jomis naudojasi, tai mes matome iš bilietų įsigijimų. O šiaip karui prasidėjus buvo pradėta kalbėti jau iš karinės perspektyvos, kad, na, mums labai nenaudinga turėti tą rytietišką vėžę, nes, na, puolimo atveju tai palengvintų priešui visą logistiką ir panašiai, na, žinoma, jeigu tai nebūtų efektyviai pasipriešinama ir kad mums kuo greičiau reikia atsisakyti tos rytietiškos vėžės ir pereiti prie vakarietiškos. Na, taip, aš suprantu, čia ne apie jūsų kadencijos trukmės mes kalbam, bet, na, potencialiai taip kalbant ir pasvajojant. Ar per kažkiek laiko tai yra įmanoma, ar vis tik, na, ne per labiausiai? Tai gal 2 dalykai. Nesu karinių klausimų ekspertas, bet kaip paprastam žmogui, man atrodo, kad jeigu reikėtų užkardyti kelią geležinkelių keliauti, tai bėgiai yra nurenkami praktiškai per minučių, tai yra minučių klausimas. Tai yra vienas dalykas. Bet jeigu kalbėtumėme apie rytietišką ir vakarietišką vėžę, taip, mūsų kryptis yra vakarai. Rail Baltica tą leis padaryti.
Europos komisijos ir mano kolegų ministrų, transporto ministrų sprendimas įtraukti atšaką prie Rail Baltikos į Klaipėdą, europinio standarto greitai geležinkelį į Klaipėdą, jau praktiškai leis pakeisti mūsų visą tinklą. Na ir gal dar kas yra labai svarbu, ES kontekste mes tikrai diskutuojame, kad visos šalis, kurios turi kitokio standarto bėgius, o jų yra įvairių, ir Ispanijoje bėgiai skiriasi nuo europinio standarto ir kitose šalise, na, kad mes parengtumėm planą, taip vadinamą migracijos planą, nuo rytietiškų bėgių į vakarietiškus bėgius. Iššūkis yra tas, kad tai kainuoja ne milijonus, ne šimtus milijonų, o milijardus. Jeigu tarpukariu bėgiai mūsų būdavo, na, pabėgiai būdavo mediniai ir galima būdavo per savaitę viską pakeisti, na, tai šiomis dienomis tai trunka ir tai kainuoja tikrai daug. Tai dabar aš labai džiaugiuosi, kad mes turime europinę vėžę jau iki Kauno, kurią reikia tiesiog modernizuoti, kad jinai atitiktų, na, aukštesnius reikalavimus ir galima būtų ją ir greičiau judėti ir daugiau pervežti. Ja, dabar mes išplėsime su Rail Baltica iki Vilniaus, iki tos pačios Lenkijos sienos papildomą vežėją ir iki Latvijos sienos. Prijungiame Klaipėdą ir tiesą pasakius, nelabai daug reikia bėgių pakeisti, kad visas geležinkelių tinklas būtų europinis. Tai mes tą turėsime padaryti, tai tiesiog kainuoja, dėl to tam reikia ilgesnio laikotarpio, kas yra ypač svarbu, kad ir Latvija ir Estija lygiai to paties norėtų, nes mes vis dėlto esame, na, vienas regionas. Ir na, iš karinės pusės. Bet mes vis tiek, na, norime į tuos vakarus per Lenkiją, taip, na, taip. Bet kuriuo atveju ne per Latviją ir Estiją. Kalbant dar kitomis temomis, na, vairuotojai labai dažnai skundžiasi nepatenkinama Lietuvos kelių būklę. Ir, na, jau irgi lyginamasi su Lenkija, jeigu anksčiau mes juokdavomės, kad Lenkijoje prasti, o jau pas mus tai tikrai geri, tai dabar atvirkščiai, na, bent jau vairuotojai kalba, kad, na, pas mus jau tikrai prastoka būklė, o Lenkijoje gera, kaip jie lygina, tai aš suprantu, kad čia stinga lėšų, bet antra vertus suprantu, kad iš degalų akcizo prognozuojama surinkti suma yra kur kas didesnė, negu, na, mes galėtume ir tikėtis, ir čia būtų kaip ir viskas gerai. Tai kur eina tos lėšos, kodėl jos neina į tos kelių būklės pagerinimą, tiesiog gal gali tą perskirstimą atskleisti? Na, tai jeigu taip paprastai kalbėtumėm, tai vairuotojai turbūt pildamiesi degalus, moka degalų akcizą ir kaip ir tikisi susimokėti už kelius. Taip. Ir, na, gauti paslaugą gerą. Taip, tai jeigu visas akcizas nueitų kelių finansavimui, tai patikėkit, pas mus keliai blizgėtų. Tikrai blizgėtų. Ir jeigu mes lygintumėm Lietuvos skiriamą finansavimą keliams su Lenkijos skiriamu finansavimu, proporcingai valstybės išlaidoms ar ekonomikos dydžiui, tai Lenkijoje finansavimas yra kartais didesnis. Nepaisant to, jeigu mes nusukam nuo automagistralių, yra visko. Tai čia viskas tiesiog susiveda į finansavimą. Ir dabartinis tai finansavimas... Tai kodėl jūs negalite skirti? Čia ne nuo jūsų priklauso, nuo vyriausybės? Tai yra vyriausybės ir Seimo sprendimai. Ir pavyzdžiui, aš tikrai tikėjausi, kad šiais metais mes galėtumėm daugiau skirti lėšų mūsų keliams, na, bet natūralu, vyriausybei ir Seimui tenka dėliotis prioritetus. Ir kai energetikos išteklių, na, turime krizę ir kainos taip stipriai auga, tai natūralu turbūt prioritetai yra tose srityse. Tai jūs nepaisant... pasitikslinsiu, norit pasakyti, kad, na, iš degalų akcizo lėšas perina, na, pavyzdžiui, kompensacijoms už energijos išteklius? Aš gal kitaip norėčiau pasakyti. Poreikiai yra valstybei gerokai didesni negu surenkamos pajamos. Ir nėra tokio dalyko, kad kažkoks mokestis, pavyzdžiui, degalų akcizas keliauja tik tai keliams į kažkokią specialią kišenę. Valstybė surenka į bendrą, na, katilą visas lėšas ir po to jau politiškai sprendžia, kam yra koksai prioritetas. Ir natūralu, kiekvienai sričiai, kadangi trūksta tų lėšų, na, tai jau tada tiesiog politinis prioritetas kaip perskirstyti. Dabartinis finansavimas keliams, kad būklė gerėtų, būtų pakankama su viena sąlyga. Jeigu mes būtumėm įgyvendinę savo strateginius projektus, turėtumėm Via Baltica, kurią dabar intensyviai jau statome nuo Marijampolės, pavyzdžiui, iki Lenkijos sienos, būtumėm sutvarkę ir Utenos plentą, ir dar, sakykime, žvyrkelių tinklą būtumėm sutvarkę iki tokio, kas yra ekonomiškai pagrįsta. Nes vis tiek visi keliai nebus Lietuvoje niekada
asfaltuoti, nes neapsimoka, jeigu ten gyvena vienas gyventojas. Jeigu mes tą tinklą tokį turėtumėm ir mums reikėtų tik tai būklei, tai dabartinių lėšų pakaktų. Bet kadangi mes tinklą dar plečiame ir poreikiai yra didesni, va čia ir atsiranda tas trūkumas. Nepaisant to, na tikrai nesėdime vietoje ir aš labai džiaugiuosi, mes pavyzdžiui, šiems metams turime papildomai 100 milijonų eurų lėšų, karinio mobilumo jungtims, kur gavom papildomai iš ES atskiro finansavimo šaltinių, kurį galėsim naudoti kariniam mobilumui, tai yra Via Baltikos plėtrai, tai reiškia, kad atlaisvinam lėšas na, tai pačiai būkliai. Tai stengiamės susirinkti lėšas iš visų šaltinių, trumpuoju laikotarpiu galim išgyventi, bet jeigu vidutiniu laikotarpiu tas finansavimas nepadidės, būklės gerėjimo na, tokio ženklaus nepamatys. Tai jau kitais metais aš suprantu, kad jūs jau kovosit nagais ir dantim už tą biudžetą didesnį būtent keliams. Tai matot, tie nagai ir dantis viduje diskusijos vyriausybėje patikėkit dėl kiekvienos srities būna labai intensyvios, bet vis dėlto reikia na, labai dažnai blaiviai mąstyti, kur yra o dabar tas lėšų poreikis toksai esminis. Ir šiais metais galbūt buvo vieni prioritetai. Aš labai tikiuosi, kad kitais metais na, tos galimybės valstybei leis na, galbūt tą finansavimą šiek tiek, bent šiek tiek padidinti, na, kad mes judėtumėm nuosekliai link to pokyčio, kurio visi norim. Na, kol kas jūsų pasiryžimas tai netrodo labai kovingas, bet žinoma, jeigu mes kalbam apie 24 metų biudžetą, dar yra to laiko. Ministerija taip pat pradėjo tolimojo susisiekimo autobusais reformą, kuri galima sakyti, įstrigo Seime, nes Seimo nariai iš tikrųjų turi labai daug nepasitenkinimo, turi priekaištų ir tikrai ir racionalių, ir tokių gal jausminių dalykų ten yra. Jūsų požiūriu, vis tik ką jūs su tuo darysite, nes netrodo, kad ta reforma praeis Seime. Ir kita vertus, na, patys vežėjai buvo išsakę labai daug kritikos, kad na, yra tokia tam tikra jaučiama konkurencija su geležinkeliais, kad norima keleivius į geležinkelius na, pervesti ir va, taip truputėlį na, pakenkti vežėjams autobusais ar panašiai. Tai pirmas dėl strigimo, ar jūs ketinate kažką daryti klausimas, o kitas dėl tos konkurencijos su geležinkeliais, nes kai kuriais aspektais na, tie pastabos atrodo racionaliai. Tai gal pirmiausia pradėkim nuo to, kodėl ta reforma buvo pateikta iš susisiekimo ministerijos ir vyriausybės jinai pateikta. O kai vyriausybė teikia dokumentą, tai nėra vienos ministerijos dokumentas, tai yra suderinama tarp visų institucijų, dalyvauja labai dažnai ir konkurencijos taryba ir visos kitos institucijos. Mes keičiam dėl to, kad konkurencijos taryba dar pradedant dirbti šiai vyriausybei labai aiškiai pasakė, kad rinka yra nekonkurencinga iš tos pusės, kad yra maršrutai, kuriais jau virš 10 metų važinėja tie patys vežėjai ir jeigu atsiranda naujas vežėjas, geresniais autobusais, norėtų vežti galbūt pigiau ir siūlyti geresnės paslaugas, jisai negali tuo maršrutu važinėti. Būtent dėl to, dar po to ir teismai įsijungė ir jie pasakė, kad turi būti sudarytos sąlygos visiems vežėjams, na, konkurencingos sąlygos įeiti į rinką. Ir pakeitimo esmė ir yra tokia, kad mes sudarytumėm tas sąlygas, kad stabilizuotumėm sistemą, na ir mes tuos pasiūlymus pateikėm. Tai iš vyriausybės pusės kaip ir viskas padaryta. Nepaisant to, na, vyriausybė negali na, paskubinti kažkaip Seimo svarstyti vieną dokumentą greičiau ar lėčiau. Tai Seimo nariai turi įvairiausių pastabų, komitete vienas svarstymas buvo, toliau padaryta pertvarka, nepaisant to mūsų, tai pertrauka, na, atidėta tiesiog kitam posėdžio, kada jisai bus, aš jau čia negaliu pasakyti. Nepaisant to, na, mūsų institucija, transporto saugos administracija, kad užtikrintų konkurencingą patekimą į rinką, yra pradėjusi konkursų procedūras, kurias ir įpareigojo teismai daryti. Tai kitaip sakant, bet kuriuo atveju, na, iš vyriausybės pusės, tie pokyčiai, kad įgyvendintumėm teismų sprendimus padaryti bus, ko man norėtųsi, na tai Seimo didesnio greičio priimant sprendimus, galbūt tada konkursų nereikėtų ir būtų įgyvendintas vyriausybės pasiūlymas, na, kuris, aš suprantu, ir palankiau priimamas ir tų pačių vežėjų.
O visi kiti dalykai, na, tai ten konkurencija tariama su traukiniais, tai kiek mes tų bėgių Lietuvoje turim. Na, tai autobusai visur. Bet pažiūrėjau tą nuostatą dėl to, kad na, autobusai negalėtų išvykti 10 minučių prieš ir 10 minučių po nuo traukinio išvykimo tą pačią kryptimi. Tai tarkime, jūsų viešoji komunikacija buvo apie tai, kad reikia derinti autobusų ir geležinkelių maršrutus ir tuos laikus, bet kadangi mes kalbam apie vieną kryptį, tai vežėjų teiginys, kad taip yra na, užkardoma, nu, kaip čia pasakyti, kad na, autobusai ta, tuo metu negalės važiuoti ir kad tai riboja jų veiklą ir veiklos plėtrą, tai jie turi racionalaus grūdo. Jie turi ir čia yra smulkmena, ją galima pakeisti, tai nėra kardinalūs dalykai. Man kaip ministrui yra svarbiausia, kad tvarkaraščiai būtų derinami. Man yra svarbu, kad atsirastų vieningo bileto sistema, kad tu pirkdamas traukinio biletą, na, nuvažiuoti, man geras pavyzdys yra visą laiką Skuodas, nes galima būtų iki Plungės nuvažiuoti, perlipti autobusą ir nuvažiuoti iki Skuodo, nes iki ten traukinys bet nevažiuoja. Bet įstatyme to nėra, jūsų pasiūlytame įstatymo projekte. Įstatyme to nėra, Seime tai gali būti pakoreguota, mes šitoje vietoje žengėme žingsnį, kad tvarkaraščiai būtų derinami. 10 minučių nėra esmė. Esmė yra, kad būtų derinama, kad sistemas galima būtų sujungti vieną su kita. Dabar aš matau daugiau konkurencijos negu kalbėjimuose tarpusavėje ir žvelgimo iš kliento perspektyvos. Vis dėlto vartotojas čia yra svarbiausia, kad galėtų nuvykti bet kurią transporto priemonę iš taško A į taško B, patogiai suderintais tvarkaraščiais. Aš matau iš tos mūsų reformos pasiūlymo, kad labai daug diskusijų ir pakrypo tą linkmę, kaip tą padaryti. Ir čia Seime tiesiog reikia labai nedaug, tos diskusijos dar verda ir dabar, ir aš manau, bus tie sprendimai priimti, ko norėtųsi, tai norėtųsi greičiau, nes priešingų atveju, na, ir rinka, vežėjai nelabai žino, ar čia tuose konkursuose dalyvauti, ar Seimas priims kitus sprendimus, mūsų įstaiga, kuri atsakinga už tolimojo susisiekimo sistemą, nežino, kaip čia dabar dirbti dviem kryptimis, tai aš tikiuosi, kad iki pavasario sesijos bus tie sprendimai, o tada beliks juos tik tai priimti. Bet reformos tikslas vis tiek neturėtų būti, kad konkurencijos taryba liepia, nes konkurencija savaime nėra savitikslis dalykas. Tai yra priemonė pasiekti galbūt mažesnių kainų, galbūt geresnės paslaugos kokybės ir panašiai. Tai aš ko negirdžiu, tai ko jūs norite iš šitos reformos? Ar kad būtų kainos pigesnės bilietų gyventojams, ar kad autobusai naujesni? Ko jūs siekiate? Įstatymų visam pakete yra padaryta taip, na, kad ta kokybė gerėtų. Tai pirmas dalykas yra nustatomi reikalavimai stotims su tam tikru pereinamuoju laikotarpiu, kad visos stotys atitiktų tam tikrus standartus, įskaitant žmonėms su individualiais poreikiais, ko dabar tikrai toli gražu ne visur. Tai turit omeny žmonės su negale? Net taip. Na, žmonės su negale, žmonės su individualiais poreikiais yra platesnis spektras, jeigu tu esi šeima su vežimėliu, jau tau reikia kitokios paslaugų kokybės. Antras dalykas, nustatomi tam tikri reikalavimai ir transporto priemonėms. Ir amžius yra mažinamas, kad būtų na, naujesni autobusai ir daug įvairiausių kitų reikalavimų, kad mes nustatytumėm vienodas sąlygas, pakeltumėm paslaugų kokybę, na ir po to jau atsiranda kiti dalykai, kai derintumėmės tarp transporto, taip vadinamų modų skirtingų, traukiniai ir autobusai ir taip toliau. Tai bet galutinis tada tikslas? Klientui geresnės sąlygos. Ir man kartais labai keista girdėti ir išvežėjų tokius argumentus, kad žinot, va, kadangi ministerija sako, kad reikia susiderinti su traukiniais ir ministerija nustato reikalavimus autobusų stotims, tai sumažės maršrutų. Kodėl? Kad reikalavimai pasiderinti tvarkaraštį ir autobusų stotims reikalavimai aukštesni, tai dėl to sumažės maršrutų? Ne, na, netikiu. Aš kaip minėjau, čia buvo 10 minučių taisyklė viena taip kryptimi. Tai įsivaizduokime Vilnius Kaunas, tai 10 minučių prieš, 10 minučių po negalėtų važiuoti autobusai, turėtų būti nuimti maršrutai. Tai čia šia prasme. Taip, bet čia yra tik tai viena detalė didesniam paveiksle. Aš galiu pasakyti, kur yra didžiausias nepasitenkinimas, kad tie vežėjai, kurie važinėja dabartiniais maršrutais, na, galbūt turės tais pačiais maršrutais įsileisti, važiuoti ir kažką kitą, ko anksčiau neturėjo būti.
Tai čia yra didžiausias nepasitenkinimo šaltinis, bet tas turės pasikeisti. Aš ko norėčiau, kad mes pasiektumėm, kad tas pokytis būtų stabilus, ilgalaikis, kad vėl teismai nesakytų, kad va, čia Seimas priėmė kažkokius sprendimus ir vėl reikia grįžti atgal, taisyti teisės aktus, reikia stabilumo sistemoje. Ir aš manau, kad tas pasiūlymas, koks yra pateiktas, galbūt galima Seime kažką pakoreguoti, vieną ar kitą aspektą, dėl tvarkaraščių derinimo, galbūt dėl pereinamųjų laikotarpių. Aš manau, kad jau tai yra geras pasiūlymas, kuris gali būti kompromisinis, gali būti visų pusių priimtas ir mes tik visi iš to išlošim. Na taip, pritikėkime, dar pereičiau prie kelių taršos mokesčio. Na, apskritai aplinkos ministras Simonas Gentvilas viename iš savo interviu yra kalbėjęs, kad jis tokių planų atsisakė, nu, čia automobilius kalbant, ir kad tai yra jūsų ministerijos galvos skausmas, nes, na, pinigai eitų jums. Tai ar jūs imsite šito reikalo ir kokiu būdu, kokia forma? Na, pinigai ministrui niekur. Na, nesmeniškai, niekur neįtų. Kalbant apie mokesčius, man nepatinka vienas dalykas. Valstybei kaip kyla diskusijos. Mes įsitraukėm vieną mokestį iš kažkokios kišenės, ar tai yra taršos, ar tai yra kažkoks kitas. Ir pradedam diskutuoti, ar jisai reikalingas, ar jisai nereikalingas. Bet matot, vyriausybė nieko kompleksiško kol kas nepasiūlė. Taip, tai mano pozicija yra labai paprasta. Mes galime svarstyti apie įvairiausius mokesčius, bet reikia žiūrėti visame pakete. Dabartinėje situacijoje, kaip didėja ir palūkanų normos, kai žmonės turi paskolas ir aptarnavimas kainuoja daugiau, ir infliacija yra didelė, tai kalbėti apie kažkokį mokestį papildomą, kurį mes dar uždėsime, galbūt tikrai nėra pats geriausias laiko tarpas. Bet jeigu, na, iš vyriausybės pusės būtų svarstoma, galbūt kažkur yra mažėjimas apmokestinimo kažkurioj srity, o kažkur atsiranda kažkas naujo, tai ir būtų ta diskusija, kurios aš labiausiai norėčiau ir aš jaučiu ir tarp kolegų, Toksai noras ir yra. Tada yra racionalu galvoti, nes vis dėlto vieni mokesčiai iš ekonominės perspektyvos yra naudingesni, palankesni ekonomikai, kiti žalingesni. Aplinkosauginiai mokesčiai jie yra palankesni, nes tai tie, kas teršia labiau, tie daugiau ir susimoka. Bet jeigu mes nedarydami jokių kitų pokyčių įvedinėtumėm kažką naujo vienoje ar kitoje srityje, na, tai nebūtų turbūt geriausias variantas. Reikėtų vis dėlto kompleksiškai čia pažiūrėti. Tai labai gerai, bet vyriausybė ir kalbėjusi yra, kad na, jau greitai ateis vis tik su pasiūlymais kompleksiniais. Tai aš noriu klausti, ar šita mintis yra įtraukta į tą visą kompleksinį požiūrį? Aš dabar negaliu atsakyti, nes tai vis dėlto finansų ministrės stalo yra visi pasiūlymai, kurie na, galėtų būti. Aš kol kas neturiu viso paketo prieš akis. Na, tas mokestis, apie kurį čia minėjau automobilių taršos, šiaip jisai yra paruoštas. Kaip ir daug kitų, čia klausimas, na, ar vyriausybė norės žengti žingsnį į priekį. Man atrodo, kad tai reikėtų žiūrėti visame pakete. Neatskirai. Jums reikėtų balsuoti. Aš žiūrėčiau tikrai pakete, neatskirai po vieną, nes atskirai po vieną, na, tai nebūtų geriausi teisingiausi sprendimai. Dar norėjau klausti, na, dėl kelių rinkliavos mokesčio projektų, kuris stringa dėl teismų, na, ta prasme, ten visos tos procedūros, jos užstrigdino visą šitą procesą. Bet vežėjai, pavyzdžiui, anksčiau yra sakę, kad, na, šiaip ar taip dėl tos vat, sistemos padarinius vis tiek pajus vartotojai, ar per prekes, paslaugas ar panašiai. Kaip jūs žiūrite į tokius pasisakymus, na, kad šiaip ar taip sumokėsime, na, mes, jūs ir visi kiti vartotojai per paslaugas ir prekes? Žinot, kai aš pasižiūriu, kad vien tik tai vinječių kaina nuo 15 metų nėra pakeista, Ir mane net nustebino tas tam tikras atradimas, nes tu net nesitiki, kad tiek laiko gali būti neperžiūrėta, tai mes turėjome stabilumą kiek metų, 7-8 metus galima sakyti. Tai ar vartotojai to nepajuto? Aš kažkaip matau, kad pajuto. Čia yra vis dėlto esmė, kam yra tas apmokestinamas. Apmokestinamas turėtų būti pirmiausia taršiom sunkiasvoriam transporto priemonėm, o taršiausios važinėja per Lietuvą tranzitu iš rytų šalių.
Tai dabar įstatymas net neleidžia to taršių apmokestinti pagal vinječių sistemą. Na, antras dalykas, aš norėčiau, kad būtų apmokestinama dabartiniai sistemoje, kad nebūtų vienodo apmokestinimo tarp to vilkiko, kuris nuvažiuoja 10 km ir to, kuris visą parą per Lietuvą važinėja. Tai natūralu, kur visą parą turėtų susimokėti daugiau, kuris tiesiog kažkokį nedidelį atstumą nuvažiavo mažiau. Tai dabar to nėra. Tai elektroninė, taip vadinama, atstuminė kelių apmokestinimo sistema leistų tai pasiekti. Nepaisant to, kol mes jos dar neturime, kol jinai yra diegiama su visais iššūkiais teisminiais, na, tai mums reikia peržiūrėti, aš manau, ir kitą dalį, ir mes tą esame darbą jau beveik padarę ministerijoje, bet vėlgi čia bus platesnio susitarimo paketo dalis. Tai jeigu jūs jau esate padarę, tai reikia suprasti, kad na, tų vinječių kaip čia kainos auks ar kaip? Jos mano asmeniniu įsitikimu turėtų šiek tiek didėti, o kiek ir kada, tai nėra mano vieno sprendimas, tai platesnės diskusijos objektas. Tai čia reikia suprasti, kad greitų metų bus pristatymas. Aš tikiuosi, kad mes pristatysim. Kada? Negaliu kol kas atsakyti, tai yra tiesiog ministerijų rengiami pasiūlymai. Nieko drastiško tenai nebus. Bet vis tiek svarbu, jeigu yra pokyčiai, tai na, visuomet įdomu sužinoti. Dėl Kaliningrado tranzito, kaip suprantu, na, ten yra įvestos kvotos, kaip mes visi prisimename iš Europos komisijos atnaujinto sprendimo. Norėjau paklausti, kokia yra dabar padėtis, ar nuo naujų metų Rusijai skaičiuosi kvotos iš naujo, nes, na, ką tik prasidėjo 23-ieji. Ir kitas aspektas, kaip suprantu, ten yra kažkokių nesusipratimų vis tik dėl Rusijos geležinkelių mokėjimo Lietuvos geležinkeliams už keleivių tranzitą. Tai šituos du aspektus gal galite pakomentuoti. Taip, tai kalbant apie Kaliningrado tranzitą, čia yra dvi temos. Viena tema yra kroviniai. Taip. Ir kita tema yra keleiviai. Tai nežinau, nuo kurios pradėti. Nuo krovinių. Tai kroviniams vėlgi yra kroviniai, kurie yra sankcionuoti ir kurie yra nesankcionuoti. Tai nesankcionuoti kroviniai gali važiuoti kaip ir važiavo. Sankcionuoti gali važiuoti tik tai pagal griežtai nustatytas kvotas ir nuo metų pradžios tos kvotos skaičiuojasi iš naujo pagal slenkantį 3 paskutinių metų vidurkį. Tai mes žiūrime, kiek buvo pervežta 22 metais, 21-aisiais, 20-aisiais ir išvedamas vidurkis pagal prekių atskirus kodus. Tai yra išsamei tikrinama, pirmiausia, geležinkeliai tikrina pagal dokumentus, kas atkeliaus. Po to muitinėje pasienyje tikrina, na, ir taip toliau. Tai kvotos čia skaičiuojamos iš naujo. Aš esu nekartą pabrėžęs, kad jeigu kažkas nesusimoka, tai ir nevažiuos. Ir kalbant apie krovinius, mokėjimų yra prašoma iš anksto. Taip. Tai jeigu kažkas susimokėjo, tada ir krovinys važiuoja. Tai prasideda skaičiavimas naujų kvotų naujoj sistemoje iš naujo nuo šių metų pradžios. Dabar kalbant apie keleivių vežimas yra specifinis, nes keleivių vežimas yra Europos Sąjungos susitarimas. Tai nėra Lietuvos susitarimas su kažkuo, tai yra Europos Sąjungos susitarimas. Ir šitoje vietoje, na, su mokėjimais yra vėlavimų, taip jų yra, bet aš kaip sakau, tai nėra kažkas neįprasto, būtų turbūt, aš labai nustepčiau, jeigu dabartinio karo kontekste, sankcijų kontekste, dėl mokėjimų kažkokių iššūkių nekiltų. Tai yra vėlavimų dėl keleivių vežimo, bet jie yra sprendžiami ir įvairiausiais būdais ir tarpuskaitom ir panašiai, tai ta suma yra sviruojanti. Vienu metu jinai yra didesnė, kitu metu yra mažesnė ir taip toliau. Ir dėl o tai kokia pagrindinė priežastis tų vėlavimų? Tai yra nes jeigu už krovinius viskas yra gerai. Jo, tai yra, kadangi už keleivių vežimą atsiskaitoma tik tai vėliau, jau už pervežtą, na, už tų traukinių skaičių per Lietuvą atvažiavusi, ir kadangi tai yra atsiskaitimai ne su kažkokiais juridiniais asmenimis, ekspeditoriais, o tarp Rusijos geležinkelių ir Lietuvos geležinkelių, tiesiog finansų institucijos, jos turi įsitikinti, kad čia viskas yra gerai.
Ir jeigu Europos komisija ta pati buvo dar vasarą išaiškinusi, kaip kroviniai turi keliauti, taip, dėl ko mes turėjome labai daug diskusijų viešų, tai dėl finansų dalies, kaip turėtų būti atsiskaitoma už Kaliningrado tranzitą, tokio išaiškinimo nebuvo. Ir jisai atkeliavo pas mus tik tai berods metų pabaigoje. Ir tai vis dėlto finansų institucijom yra aktualus dokumentas, kurio remiantis, na, jos gali priimti vienus ar kitus sprendimus. Nes keleivių vežimas tai yra europinis susitarimas, čia jokių sankcijų pažeidimo nėra. Nepaisant to, na, tikrai visi dalyviai šito sandorio, čia yra ir finansų institucijos, labai atidžiai vertina, ar nepažeis kokių reikalavimų, nes čia yra ne tik ES sankcijos. Jungtinė karalystė, pavyzdžiui, yra Rusijos geležinkelius kaip juridinį asmenį sankcionavusi, Jungtinių Amerikos valstijų sankcijos vėl kitaip veikia. Na ir visi labai atsargiai žiūri, kad tos sankcijos būtų įgyvendintos, dėl to tų vėlavimų yra ir tam tikri įsiskolinimai susidaro, bet tai nėra kažkas tai tokio neįprasto, aš sakyčiau. Dėkoju Jums, ministrė, dėja mūsų laikas baigėsi, nors Jūsų sritis ir plati, ir būtų galima dar aptarti, bet jau kitais kartais tikriausiai. Tai dėkui Jums labai, dėkui. Taip pat dėkoju visiems žiūrėjusiems, susitiksime kitais kartais.